Ir mama griežtai žiūrėdavo tų reikalų. Ir labai tokia buvo tikinti, ir eidavo, nieko nebijodavo, ir išdirbo tos darbus, ir niekas jos neišmetė, neišvarė, žodžiu. Tai tas adventas būdavo tikrai toks susikaupimo ir rimties metas. Nes tie vakarai jau savaime kaime, dar kol mažas buvo, net elektros nebuvo, sakykime, prie žibalinės lempos, paskaitydavom knygų, visus Jūratės ir Kastytis ten atmintinai Maironio žinojom, vaikai būdami jau mintinai tas poemėlės visokias ir visokius kitus, ten žinoma, autorius. Taip kad adventas ir tas laukimas tų, nu, kūčių, kalėdų, tai tikrai jau buvo, jau nemeluosiu. Tai dabar, jeigu taip, aš mane užkalbinot, prakalbinot, tai dabar aš noriu tokį eilėraštį ir paskaityti, galbūt jis, žinoma, po tokių gilių minčių kunigų, po tokių filosofinių apmąstymų, tokių prasmingų, visokio, po tokios puikios iš tikrųjų jau kitos mokinių muzikos ir mokytojos pianistės Valskienės atliekamų kūrinių, sunku kažką ir tam tokiam literatui pasakyti, bet aš pasistengsiu. Nes... Nevertinkit savo genijų. Kadangi pašnekau apie mamą, prieš porą savaičių paminėjom, aš šventėm jos gražų 90 metų jubiliejų. Kai kas iš tų mažųjų ten giminaičių labai supranta, kad aš pas jau būdamas senelis, kaip aš galiu būti ir vaikas kartu. Čia tokia problema iš čia. Tai aš ir parašiau tokiu, kol turiu mamą, aš vaikas. Aš vaikas su nubrozdintais keliais, su duonos riekia cukrumi užberta. Aš vaikas... Įsikibęs mamą į ranką, aš vaikas, ant vaigovos brukos įspaustose pėdose, motinos savo dar ieškantis rankos ir randantis ją visada. Ir šiandien aš vaikas, jau su savo vaikais ir vaikaičiais, į savo mamos rankų šilumą gautą, saugantis uoliai, bijodamas josios netekti, prarasti, kad gingdė vaikai jau užaugę, neliktų be jos šilumos. Toks keistas dalykas. Būti vaiku ir seneliu tuo pačiu metu. Ir kaip tiems vaikaičiams suprasti, koksgi jis vaikas, jis tikras senelis. Bet kol mamos ranką laikau aš delne, esu ko tikriausias vaikas.